man papasakosiu tokius trumpus nuotykius. Davė man seną mašiną, nu tokia, kuriuo ten tik po vietą važinėti, bet aš jau kauju ten toks mersiukas, lenkiškas, senas, bet jis tenai Porsche, jau kauju, taip traukia gerai. Nu ir žinot, kai kiti, kas jiems, dar gal nepasitaikė joks lietus nieka, a kad tenai valytuvai nevala, tai niekam nerūpi. Tai iki Panevėžio aš dar detraukiu, nes nu žinot, tiesos kelias autostrada, tai kažkai dar priešės mašinų nėra, tai taip ir devažiavau ten beveik aklaja sistema. Bet įvažiavus į miestą jau pasidarė biškį nekas, nes nieko nematai, tu tik žiūri į priekį, tu nematai gabaritų jau, bet gerai, kad pradėjo taip likti lino, prašvito, tai geriau matys. Nu sako, viskas, yra labai kirigos, aš be šansų, aš susidurusia mašiną į niekaip, tenai eismas priešinės bus. Tai šiaip ne taip surado ten kažką tai servisą. Vienam servisą nuvarė, kad taip, oi, ne, čia reikės visą dieną gal ir laukti, čia tipo mechanizmą visą reikia keisti, nors ten gal tai, nors iš tikrųjų ten gal tai tos šepetėlius reikia pakeisti. Nu gerai, tada kitur nuvarėm, tai priėmė. Tai ten pasižiūrėjo, nu aš žinai, tai tos valytuvus. Bet ten irgi logistika. Iš kažkur ten vežės, nu pastrigo ten ta logistika. Nu vienu žodžiu, ten užtrukau vien belaukdama tų valytuvų 2 valandas. Bet sutvarkė tenai viskas, ten užteko tik tai tų valytuvus pakeisti. Ir aš galvoju, tai tie žmogeliai, nu, aš sakau, man sąskaitą išrašyti pavedimu, kad nu, nereikėtų mokėti, nes sakau, susimokėsi, pasakau, ten tos pinigus atgausi, ten, nes pastoji atvažiuoja, jau nebedirba niekas. Atėjo, žinot, nu, iš kur dabar pasitikėk čia, kad jie reikia 35 eurų, tai žinai, galvoju, tiek to surizikuosim. O aš galvoju, aš įsivaizduoju, kaip atrodo iš šono. Važiavau mašiną ten kaip iš kap, kaip iš po karo, su, nu, tokia jau sena mašina ten nušakęs, ten vaizdelis topinis, lenkiškais numeriais, aš ten irgi toks, nu, bėtnai, kaip bėtnai rostvenik, nu, toks netvažiuoju, ten toks kaip apsirengęs, ten tai, žinai, ten, vos ne kostiumų, ten gražiausia, čia tokia irgi tokia kaip bėtnai rostvenik stoviu. Įmonės duodu, nu, taip po sąskaitą, kad tenai reikia išrašyti, įmonė lietuviška. Adresai visi skirtingi tenai, neaišku, kokiu adresu rašyti. Ten atspaudos lenkiškas, žodžiu, sakys, nu čia tai kažkokia neišti kompanija. Nu žinai, bet ačiū Dievam, gal aš kaip visada patikimo žmogaus įspūdį palieku, kad nu patikėtų, kad tiek gerai, žinai, tiek to, sako, ar jūs mokus, sakau, nekreipkite dėmesio tą mašiną, čia sakau, po vietą tik. Tai patikėjo, na, aišku, 100 eurų tai būt nepatikėjo, nes, nu, žinot, paskui tenai išsimušto 100 eurų. Tai vienu žodžiu tenai pasitė, ačiū Dievui, kad pasikeičiau, nes paskui Latvijoje ten tiek sniego buvo, tokia dulksna, aš ten būčiau pražuvus, niekad nevažiavusi. Tai vienu žodžiu tenai, ir paskui tą mašiną važiuoji, veidrodžiai užsineša, nieko nebesimato tenai, tai vienu žodžiu ten, ekstrymas buvo, ir kaip tyčia nieko neįsirašiau, pamiršau paspaustą įrašymą mygtuką. Nu ir tamsu dar buvo, o paskui, kai jau grįžau, buvo ant viršaus viskas užrašyta, tai mane neturiu net video. Nes visas tas veiksmas vyko kaip po tamsu ir vis tiek nieko nesimatė. Tai ben, žodžiu, ten bairiai sakau, tai va dabar, žinai, pareklamuosiu ten tą įmonę, servisą, nes tikrai labai geras ir malonus žmonės. Ir iškart priėmė, kaip sakant, kai reikia čia ir dabar priėmė iš kartą. Tai va ten po kairę pusę. Lengvųjų servisas, po dešinę mikroautobusai ir fūras visokias. Tai va, biškai, gerų žmonės reikia pareklamuoti.